Gerai. O, ok. Tai, gerai, galim kaip įvadą, kol visi jungitės. Šiandien antradienis, laida skirta jaunimui ir tiems žmonėms, kurie nori pradėti. Pradėti kažką naujo, galbūt net ir gyvenimą pakeisti ir dar kažką tokio didelio ypatingo. Ir tema tokia įdomi, kas laukia verslo ateityje, kam ruoštis ir kaip vyksta verslininkų evoliucija. Tai yra to žmogaus, kuris nori save realizuoti versle, nu, kažkokio profesijoje. Kaip įvadas atsakysiu Simonui klausimą, viskas priklauso nuo pasitikėjimo savimi. Tai kaip pasitikėti savimi? Čia, aišku, daugiau tiktų ketvirtadienį, kurio vis nepavyksta pravest man tą laidą, ezoterika, asmenybės mastas, ta asmeninė savybė tokia. Žinot, aš žiūriu labai paprastai viską. Aš žiūriu į gyvenimą, į mūsų gyvenimą visų, kad mums viskas yra idealu, bet ne taip, kad kažkaip taip ezoteriškai, dvasiškai, ar ten kažkaip šizoteriškai, ne, viskas, kas yra, tas gerai, tai būnė Dievo valia, gyvenk čia ir dabar, tai labai sudėtinga pritaikyti, arba šis sudėtinga pasuprasti, ką tai reiškia. Bet aš žiūriu taip ir suprantu taip, ir aš taip darau, taip gyvenu. Aš darau tik tai, ką aš gaunu energijos iš savęs viduje. Ir jeigu aš kažko nenoriu daryti, aš nedarau tai. Tai ne iš karto pavyks. Neišeina taip iš karto, o, gerai, nieko dar nenoriu, ne? Nu, kartais reikia daryti dalykus, kurių tu nenori. Kartais reikia keltis anksti, galbūt spartuoti, taip toliau. Jo, bet yra toks dalykas. Bet jis neturi viršyti 20-30%. Kitaip jūs nebūsite laimingi. Jūs nebūsite laimingi, jeigu darysite to, ko nenorit. Nu, pagalvokit logiškai net. Jeigu žmogus daro ne tai, ko nori, gyvena ne tai, kaip nori, koks jis? Nelaimingas. Faktas. Tai dabar klausimas, ne, kodėl dauguma žmonių tai daro? Nu ir ten prasideda atsakymai, tai ką aš padarysiu, tai toks gyvenimas, bla bla. Tu reiškiasi, jie pasidavė, jie nenori keisti nieko. Štai kur problema. Ne problema, kad nėra pasirinkimo. Ir todėl šitas laidas vedu, parodydamas, kad yra realus pasirinkimas, kad galima, realiai viskas jūsų rankose. Todėl pasitikėjimo savimi mes visi turime. Ir kas svarbiausia, mes turime idealiai tik kiek reikia. Ir jį ugdyti specialiai drąsą, ryštą, važinėti su motociklu 300, šokinėti su parašiutu, ten ugdyti drąsą, tai yra, nesakysiu, nes gali būti mažų vaikų, bet tai yra, masturbacija, toks žodis. Tai yra, suprantat, tai yra neteisingai. Taip, todėl aš nemėgstu tos motivacijos ir kai man sako motivacija pravest, pas mane motivacija būna netokia. Aš niekada nesakau, tau pavyks, tu gali pasitiek savimi, tai nieko nereiškia, draugai, tai tie tik žodžiai. Jeigu jūs darat ne tai, jeigu jūs nesat laimingi, jeigu jūs nesugeba teisingai nukreipti savo vektorių, tai yra savo, nu, tokie, sakykime, fokusai, tai, kas jums patinka, jūs negalit gauti atgal energijos iš to, jūs nesidžiaugiat ir nėra motivacijos. Jeigu nėra motivacijos, jeigu nėra pasitikėjimo tą daryti, tai kam tą daryti? Darykite tai, ko jūs pasitikit. Ir per tai jūs auksite. Todėl ir sakoma, kad daryk tai, kas tau geriausiai išeina, tos gražios tokios frazės, ne? Taip. Daryk tai, kas tau geriausiai išeina. Bet išeina ne tai, kad tu išmokai iš zubrinės. Nu ką mus mokina mokyklai, nemastyti, nedaryti, ne įgūdžio, o išzubrinti ir atsakyti. Viskas, kitaip tu nieko negali. Tai va čia yra reismė, kas tau va čia gaunasi. Kažkam gaunasi, nežinau, bėgti greitai, ne, pavyzdžiui, ten, tai gal bėgiuokit, aš jau krepšį mėtyti. Tai čia yra reismė tas, ir čia pasitikėjimas nieko dėtas. Todėl man irgi nėra pasitikėjimo savimi, kokios nors daryti nesąmonės, kurios man nesąmonės. Bet kai man sako, kalbėk prieš tūkstančių žmonių, ar dar kažką, kaip tu tai pasitikė savimi, aš galvoju, o ką reiškia? Aš net nesuprantu, ką tai reiškia, nes aš einu ir darau tai. Pranat? Todėl, kad tu aiškiai, aš aiškiai suvokiu, ką aš moku, ką aš galiu, ko aš negaliu. Kai aš negaliu, aš suprantu, kad tai yra sudėtinga, galbūt baisu ir taip toliau. Čia nieko nekvėpia, jokių motivacijų, pasitikėjimo, to fainai. Man tai viskas yra, nu, masturbacija. Žinot, kaip būna, kam man reikalinga. Jo, jeigu tau, nežinau. Suprantat, neveikia, ne, pavyzdžiui. Tai tu, bet tai čia yra visiškai nesąmonė. Todėl tas ugdymas pasitikėjimo, aš manau, tai viskas beprasmė. Viskas duota yra idealu. Tiesiog mes visą laiką nelaimingi nuo to, ko neturim, svajojam. Nelaimingi nuo to, ko turim, nesugebam džiaugtis. Nelaimingi nuo to, kas mums nepavyko, vėlgi kaltinam save. Ir mes kaip idiotai gyvenam tokia nesąmonė. Nu, nesąmonė tai yra nesąmoningai, nesuvokiu. O
Vat kaip sakau, mane komentuoja, tu kalbi nesąmonės. Nu, nusišnyki. Reiškia, jisai nesuvokia, ką aš kalbu. Nesąmonė, reiškia, aš nesuprantu, ką tu kalbi. Ir kad teisingai suprasti žodžių reikšmę. Tai yra, tai vat mes gyvenam nesąmonė, jo, nesąmonė. Nėra sąmonės, nesąmoningi. Nu, tai toks. Todėl principinis dalykas įsiaiškinti, kas iš kur kyla. Iš kur ateina ta energija, tas, vat kas yra noriu. Vat kodėl jūs norit? Iš kur ateina? Kodėl jūs vienų dalykų norit ir pašoksit nuo kėdės lėksit daryti? O kitų jūs gali motivuoti, jums gali skatinti pasitikėjimą, jūs gali kviesti, sakys, net mes padarysim už tave, ten praktiškai ateimsim tave, paimsim rankų, nunešim, jūs nenorit. Suprantat? Jūs nenorit to. Ir todėl motivuoti, skatinti pasitikėti savimi, daryti per vėlų, mano brangus žiūrovai. Tai reikia daryti su mažais vaikais. Bet jūs nemaži. Ir ypatingai tai kreipiuosi į vyrus, kuriam 30 metų. Užtenka, gana, malšė, gana, eikit daryti. Nereikia jokio pasitikėjimo, nereikia kažkokios valdyti baimės. Čia prisigalvoja, kad tik tai nedaryti. Jums ne 3, 5 metai, 7. Jūs ne vaikai. Vaikam taip yra, aš tai duotu kūrėjau kursus irgi taip pat įvadas į gyvenimą. Ką daryti, kaip motivuoti, kaip reaguoti, kaip ugdyti, kaip padėti. Va ten yra visas tai. Nepadarė tai tėvai su jumis. Jūs nedaro gal su savo vaikais, nu tai pradėkit daryti. O jeigu nepadarė su tėvais, padėkokite, kad darė, ką galėjo tėveliai. Ir dabar suaukit. Suaukit jau viskas. Jokių ten, aš neįsivaizduoju, kad aš galėčiau ateiti, grįžti, pasakyti žmonai, nu žinai, aš ten taip nepasitikėjau savimi. Ką jinai pasakys? Nu sakys, ką čia reiškia? Ta prasme, tu čia abejoji savimi, kodėl? Ir nepasakys, mažiukas, nieko tokio, gal to padaryti valgys skaniai. Ne, nepasakys taip. Prantat? Va čia ir yra esminis dalykas. Bet vėlgi, nu, tai yra geras biznis, nu, pasitikėjimo skatinimas, oratorystės kursai, šūdas tai. Niekada nebuvau nieko. Nes jeigu tu eini kalbėti, tu kalbi. Arba tu nekalbi. Arba tu mokini, arba tu nemokini. Arba tu darai, arba nedarai. Arba tu kuri, arba tu nekuri. Viskas kitas yra. Suprantat? O, Rima rašo, ačiū. Taip, susitiksim iš mokyklai. Jo, parašykite Rimą, jei jinai nori iš mokyklą ateiti. Todėl, suprantat, čia yra esminis dalykas, ką reikia suprasti. Ir tada ramu, čia. Taip, tos emocijos valdyti reikia, jos iškyla. Bet jos iškyla ne dėl to, kad jos turi būti mumis, dėl to, kad mums įskėpio, kad tai natūralu. Nieko tokio, žinai, žmonės nepasitikė, reikia ugdyti, reikia skatinti pasitikėjimą. Nereikia nieko skatinti. Žmogui viskas yra idealu. Bet mes taip prikišame į vaikystį, į paauglystį, visko, taip išmokam prikišti į jį. Nes paskui jis pats savo pradeda kišti tai. Ir mes matom tokį vaizdžiai. Žmogus sako, aš nepasitikiu savimi. Aš nedrasus, aš nerištingas. Kodėl tu nerištingas? Nu, aš manau, turi būti kitaip. Jis jau turi trigerius, jis jau įsikišė savo, kad jisai turėtų būti kitoks. Kodėl? Ar man dabar turėtų būti nebaisu su parašiutu šokinėti? Tai aišku, kad baisu. O kaip gali būti nebaisu? Tai akivaizdu, baisu ir ačiū Dievui, kad baisu. Nes gal šoksiu ir užsimušiu. Artūras rašo, kad nervuotas. Ne, motivuotas. Ne, nėra ko nervuotis. Tai suprant, toksai vat, aš gal žinai kaip Artūras, aš gal būsiu susierzinęs dėl tos tokio nesąmoningumo, kas mums skėpia, kaip mums duoda, kai mokina ir greuna likimus. Nes aš pats mokinausi taip pat. Aš taip pat klausydavau. Ir aš vis klausydavau, kad aš tai blogai mokinuosi, tai aš vis nedabaigiu kokio nors eilinio universiteto. Jo? Prant? Suprantat, aš vėl nesusirandu normalus darbo, kiek aš galiu šokinėti, kiek aš galiu čia bandyti, kiek aš čia galiu keliauti, kiek aš nusiraminti. Aš visą laiką girdėjau, kad visą laiką. Ir aš žinau, kai tai man kenkia įgauti tą jėgą, pas jūs visus toli bulvių kasti ir daryti tai, ką aš išmanau. Čia aš nekaltinu tų žmonių, taigi aš atsakingas už savo gyvenimą, suprantat? Ir kažkaip čia man atėjo, kad nors su treningu pravesiu. Taigi, todėl Simai, ar Simonas dabar neprisimenu, mąstykit taip. Žiūrėkit, viskas daug paprasčiau. Ar rimtai? Tik aišku, sudėtinga mąstyti, jeigu būtumėt pas mane su komandoje, arba kompanijoje, arba šalia, jūs ir nekiltų tokių dalykų, aš ne, nes aš niekada nereikalauju to, ko žmogus negali.
Tiesiog paprasčiausiai aš nereikalauju. Aš neverčiu niekada daryti ne vieno žmogaus, ko jis negali, ko jis nenori, ko jis nemoka. Aš, sakykime, sakau, kad daryti plus 20 procentų. Nu, plus 20 procentų. Biškiai daugiau. Dar geriau. Va čia gali pakeisti. Čia į taip vaikus čia jūs reikia mokinti. Nereikia sakyti, taip nerašoma. Čia daug klaidų. Ką tai reiškia? Jis sako, čia gali gražiau. Čia parašyk va taip. Ir jam aišku, ką daryti. Ir jis išmoksta koreguoti pat save. O ne blokuoti pat save. Nu, žodžiu, čia pagrindinė tema, einam prie laidos temos. Nes čia, žinokit, mane užveža, nes matot, tai yra likimai žmonių. Ir tai mane iš tikrųjų užveda ir aš dėl to daugiau galbūt nervuotas, nes, nežinau, tas sudėtinga tą nervą apibūdinti, bet aš susierzinęs dėl to, kiek man reikia padaryti. Ir kaip reikia kovoti su pokemonais, aš taip vadinu visada, žinot, toks kaip beržė kova, nes žmonės, žinot. Gerai, noriu jums testą duoti, draugai. Noriu testą duoti. Parašykite, aš kažkada davęs, bet jūsų šiandien 150, noriu dar kartą. Noriu patrolinti. Ir už padėkite laikus, gerai skamba, nenoriu patrolinti jūs, bet uždėkit laikus. Tai uždėkit laikus, nu kodėl ne? Ot, ar jūs laisvi skaidrus? Jūs praleidžiat mano kritiką, mano kažkokią dar ne tokią prasavę. Sakau, taip, būt fainai, man patinka, pakritikok mane. Parodyk mano kažkas nesąmonės, tai yra smagu. Ar jūs stiprus tam? Uždėkit laiką, jeigu jūs tokie. Uždėkit. Laiką. Galit turim laiką, jokių problemų, ką tik norit. Piktuką galit, bet ką. Parodykit, kad jūs gyvi. Kad jūs reaguojat. O, ačiū, super, smagu. Pasidalinkit, jeigu jums patinka. Duriu testą. Dabar visi, bet bus, žinokit, skaudu. Bet man užtikiuosi, bent 50 žmonių gal uždės, parašys. Nu, prašau, tik parašykite. parašykite, jo, gerai. Dabar žiūrėkite. Kas iš jūsų norėtų grįžti į mokyklą ir praėti ją visą iš naujo? Parašykite. Kas norėtų? Tiesiog nereikia, kas nenori. Tiesiog kas norėtų? Prašau, parašykite. Kas norėtų grįžti į mokyklą, kur mokinosi, tą vidurinę, ir praeiti nuo pirmos klasės iki dvyliktos, tarkim, dar kartą. Nes buvo jėga, buvo fainai, buvo smagu. Jėga, dėl mokyklos, ne dėl draugų ir ten pažinčių, mergaičių, įsimylėjimo, pirmos meilės. Ne. Kas norėtų praeiti mokyklą? Parašykite sąžiningai, kas? Nerašykit ne, parašykit taip, nes aš žinau, kad tai labai, nu, nežinau, ar bus iš jis žmonių tokių, bet galbūt bus. Bet bus skaudu. O, Giedris sako, aš norėčiau, okay, bet sako, dar kartą patikslinu. Ne dėl draugystės, ne dėl similėjimo, nieko. Būtent, vat, kad ten mokintis, susėdėti ir toliau. O jei dar nebaigiai, nu tai nesvarbu, dar kartą ar norėtum. Gerai, du žmonės taip, okay. Trys. Ne, čia nereikia, Mindaugas rašo, kad nebent su turimum žiniom. Tai čia nori būti, žinai, gauti raudoną diplomą. Ne, negudrauk. Tiesiog sąžiningai atsakyti. Vat, aš negalbu, kad ten turit nekesti, ar gal jūs ten skriaudė, kažką. Čia ne apie tai. Gali būti geriausios sąlygos. Tiesiog sąžiningai atsakyti. Vat, ar norėtumėt, tai ką, aš asmeniškai nenorėčiau. Bet nu, man ten buvo normaliai, aš draugus susiradau, iki šiol draugauju, ne, ir man buvo smagu, ir mane niekas neskiriaudė, ir nu, šiaip kaip ir, bet vat dėl mokyklos apraeiti. Taip, trys žmonės pasakė taip, kas dar? Man įdomi, aš kažkaip čia prisijungęs įdomi, žinokit, Virginijau, aš negaliu užeiti ant profilio pavadinimo vardas pavardė negaliu ir man nerodo, neišmet, aš negaliu paspausti. Čia gal dėl to kažkaip, nežinau, įdomu. Taip. Tada ne, sako, gerai. Tai reiškia, trys žmonės nori. Gerai. Nu dabar laikysitės ar ne? Bus skauda. Bus skauda, aš jums sakau, bus skauda. Aš dar nesu apsisprendęs tai daryti su savo vaikais, aš dar nesu apsisprendęs. Bet manau, kad kokie 7-60 procentų aš jau žinau, kad aš pasigybėsiu pasipriešinti aplinkai, bet... Šitą, taigi, dabar žiūrėkite, bus sunku, dabar žiūrėkite, klausimas visiems. Dabar visi, kas turi vaikus, arba jie mažiuk, arba jie eina mokyklą, arba jūs sakot, aš būtinai leisiu jos, dabar klausimas jums. Jeigu jūs patys nenorit pakartoti, kodėl jūs vaikus leidžiate tenai? Ir prasideda atsakyti, tai bet kaipgi? Jūs nenorite ten grįžti. Jūs nenorite to praeiti. Tai kodėl jūs vaikus tada siunčiate?
Ir čia atsakymų labai daug. Kodėl? Kodėl jūs to darote, arba kodėl jūs negalite nedaryti to, arba kaip turėtų būti. Pranat, tai va čia įdomus dalykas, ne? Kodėl mes? Na? O čia yra tas nesąmoningumas, kai eik susirasti gerą darbą, bet kai tėtė arba mama, tugi niekada nebuvai laimingas darbė, tu nesusidirbai milijonus, tu nerealizavai savo, tu ten dirbai kentėjai link tos vardantos pensijos. Kodėl tu man siūlai? Vat aš irgi sakau, kodėl man siūlė? Kodėl? Kodėl? O, bet taigi, kodėl? Todėl aš vedu tas laidas. Va tai mane skatina. Nes atsakymų vieno aišku nėra. Man kažkas paklaus tiesiai išviesi, tai dabar man neves vaikų mokyklą. Ne, kodėl neves? Aš kol kas aš taip manau, kad bent jau pirmas, dvi, trys, keturios klasės galbūt verta ves, nes socializacija vyksta ir taip toliau yra įvairių dalykų. Bet aš ne prieš mokyklą. Aš prieš tai, kad mes darytume to, ko nenorim. Kad mes nedarytume pavilnių su kitais tai, ko mes nedarytume savo. Va, kur problema? Ir mes paklausim savęs, o kodėl aš šitaip noriu, o kodėl aš taip darau? O kodėl aš valgau maistą, kuris žaloja mano kūną? Kodėl aš darau darbus, kurie žaloja kitų žmonių gyvenimą? Kas mums yra? Nu, pagalvokite dabar. Nu, čia gal ne į tėmą pagalaidą, bet kas mums autoritetai? Draugai, o dabar atsimerkite. Kas mums autoritetai? Pasakykite, kas? Pavyzdžiui, krikštatėvis. Nu, kas nemėgo krikštatėvė filmo? Bet ten yra Al Pacino, vaidina aktorius geras, bet ten narkotikai, smurtas, išdavystės. Mūsų autoritetas Al Pacino. Aš aišku žiūrėjau irgi tris kartus. Scarface vadinasi. Žmogus surandu, ne, pavyzdžiui. Kaip tas vadinusi apie mafiozus, tos italus, serialas. Nu, tu škrito. Nu, ten Tony Soprano. Soprano, jo tas toksai. Autoritetai mums. Banditai, nusikaltėliai, prievartautojai. Mums, o, Wall Street'o vilkas, nes čia buvo grįžęs namo, Wall Street'as vilkas, jo, tas, tai yra tas, jis aferistas, apgavikas. Ir mums jisai autoritetas. Mes didžiuojamas, kaip einam į seminarą. Kas mums atsitiko su vertybėm? Kas su mumis atsitiko, draugai, pagalvokit, kas atsitiko? Aš pats peržiūrėjau Sopranų serialą visą, jo? ir Scarface, ir Wall Street'o faktas. Bet kas atsitiko su mūsų vertybėm, kol man daėjo, ką aš darau, ką aš žiūriu, ką aš skatinu, ką aš įlydinėjau savo pasąmonę, kas tai yra, kokias tai vertybės, o mes dar tai vaikam rodom. O mes sakau, o, jaunimas tai žiūri, kietas, koks kietas. Absurdas. Nu, absurdas. Nu, gerai, pasakykit, aš neteisus. Ne, ten yra gerų savybių. Kokių savybių? Kokių savybių? Ryštos drąsa, kokia ryštos, ką, žudyti žmonės? Vokti, apgaudinėti, slėpti mokesčius, prekiauti narkotikais, ginklais. Tą mes mokinamės, tą mes norim matyti, mums tai smagu. Kas mums atsitiko? Kas mums atsitiko? Kada tai atsitiko su žmonija? Kada atsitiko? Kada moteris seksuali, kada iškritus krūtinė ir minekas? Kada nari girta klube, jinai seksuali? Kas su mumis atsitiko? Kada vyras mergyšius, tai jisai kietas? Jėkinga. Ir mes to nepastebim, nes tai aplinko, jei yra, ir tu tą inerciją eini ant tos bangos, tu eini, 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 to atrodo, normal, o kietas, o fainas. O, žinau, aš irgi taip norėčiau, žinau, bet mes nežiūrime. Ir mūsų pasąmonė taip suformuoja. Ir tai nueina į pasąmonę. Ir tai traukiame į savo gyvenimą. A paskui sakomu, Dieve mano, kas atsitiko. Va čia yra apie ką pamastyti. Gerai, iškritom iš konteksto, bet... O... Jieva rašo, nes išsilavinimas reikalingas. Ok. Kiek panaudoji žinių iš mokyklos gyvenime? Maksimum 2 procentai. Maksimum 2 procentai. 12 metų. Nu, 2 procentai iš 12 metų, tai vienas 2 metų, tai reiškia 2-4 mėnesių, sakykime. Reiškia, tam, kad iš mokyklos, ne iš mokyklos, o iš mokyklos iš švietimo, ne, sistemos, tai reikia tik mokintis, tik tai 2,5 mėnesio tam, kad
Viskas. Nu, tiesiog aš noriu priversti jūs pamastyti apie tai. Aš nenoriu priversti nieko. Suprasiu, tik su manimi, galite mane čia siuntinėti kaip norit. Man nesvarbu. Man svarbiausia, kad jūs pamatytumėt kitą ar kampą. Nes tai ir yra tas laiko švaistymas, darimas ne to, ką reikia. Tas yra veda ten, kur mes nenorim būti. Štai kur yra. Mokykla būtina, bet ne mūsų sistemai. Audriau, ne. Mokymasis būtinas. Mokymasis, bet ne mokykla. Nu, čia rašo jo atidaryti savo mokyklą, taip toliau. Nu, sėkmės. Tai yra gerai. Aš atidariau savo mokyklą online, be abejo. Vat jūs irgi esate, sakykime, dalinai. Nu, protas reikalingas, o neįsilavinimas. Taip, nu, iš tikrųjų, mums nereikia žinių dėl žinių. Mums reikia naujų įgūdžių, mums reikia sugebėti adaptuotis prie aplinkybių ir mums reikia suprasti, kas aš esu ir kaip realizuoti savo potencialą. Nu, iš esmės, vat, tokių dalykų trijų. Visus šios tris dalykus švietimo sistema nemokina. Nemokina. Nes visus vienodai. Nu, kaip brolierius, žinot, brolierių ne viščiukai. Visi vienodai. Tokie kaip tik gražus tokie, žinot, broileriniai. Nu, kaip būna, žinot, einat ir ten grill koks nors, ir ten tos vištos sukasi keptos. Nu, tai va, visi vienodai. O mes visi skirtingi. Suprantu, kad švietimo sistemą pakeisti ir padaryti unikalius mokymus kiekvienam yra sudėtinga. Todėl atėjęs dabar YouTube'as, atėjęs internetas tam, kad jūs galėtumėt universaliai, savo unikaliai, idealiai pritaikyti ir gauti tą, ką jūs norit. Iš manęs, iš ko nors kito, Petro, Jono, Zigmo, ten, Džono ar dar ko nors. Iš kiekvieno savo. Paimt va štai, kas yra dabar online'as ir aš taip dėkingas visada, kiekvieną dieną dėkuoju už tai, kad yra internetas, yra YouTube'as, yra Facebook'as. Ačiū jiems, kad tai padarė dėl mūsų. Ir dar nemokam. Švis. Free. Nemokamai. Institutas. Nemokamas. Internete, YouTube'e. Nemokamas. Kaip galiu gailėti žmonių, kuris sako, aš nežinau. Eik įlysk į Google'o. Kas iš jūsų draugai? Kada mums rašė, žiūrėkit, dabar klausimas. Retorinis. Jūs visi tikriausiai nori būti laimingi. Nu, laimingi. Taip, 100% visada. Sakys, taip. Nu, nežinau. Pasakyt, ne, aš nenoriu būti laimingas. Netik. Dabar, ar esi 100% laimingi? Nu, turbūt 90% sakys, kad ne. Faktas, aš irgi nesu 100%. Nes, nu, turbūt gal numirčiau, gal kaip būčiau. Bet tarp. Bet dabar, kas tas, kas nėra laimingas, kas rašė Google užklausą? Kaip man būti laimingu? Nikiek. Nu, vat, Evgenijus autoritetas, va čia jau nereikia mane trolinti Romai. Nu, tikrai negalima autoritetų sukurti savo. Negalima. Negalima, žinokit. Niekada nekurkis autoritetų. Galit gerbti žmogų už kažką, galit būti dėkingi, galit būti palaikyti, galit sutikti, bet niekada nekurkit autoritetų. Ir todėl, kad tai sugriaus jūs. Nežinau kodėl, bet čia yra toks ezoterinis dalykas. Kuo tu daugiau šaukštini, pasakysiu kodėl. Kai tu kuri autoritetą, idolą tą tokį, ne, nu, kaip pasakyti, jo tokį kultą, tu keli jį. Kai tu keli jį, tu leidysi žemyn. O viskas subalansuota. Ir kad paskui visata jūs subalansuos, jisai, nu, jūsų akise, jis gal jisai šis nekreipdėmėsiu. Jūs net nežinos tai, kas pas jūs vyksta, bet jūsų akise jis nukris, tai yra suklys, jis pasirodys žemiškas, tarkim, sako, čia idealus žmogus, o pasirodys gerealų, o dieve, tu nukritai mano akise. Ai, man čia moteriškė kažkokia tai rašė, ašgi pasakoju ten. Kažkas šokoladas, kažkoks ten. Šokoladas davasi, kažkoks. O, mano akise, aš galvoju, čia išmintingas vyras, bet aš tik pasakiau kitokią nuomonę, negu jinai sakė. Tiesiog kitokią. Nu, pavyzdžiui, jūs rašote, švietimo sistema ar jis reikalingas. Puiku, aš turiu, kam, pasakykit, a, nu, reikia žinių ten, taki, kam, jeigu jūs, mes diskutuojam. Aš nesakau, o, jūs sakote, švietimo sistema reikalinga, užblokosiu jūs. Taigi, jūs turite kitą nuomonę. Arba, o, krito takise, kažkai nesąmonė. Reikia diskusiją visą laiką, nes, nu, diskusija gimsta tiesa, ne ginčia. Ginčis, tai žinot. Taigi, okei. Okay. Gerai. Pareigų sopranai, jo. Va, narkos apie Pablo Escobarą. Taip, irgi taip pat. Wow, kaip kitai. Arba kokainas su Johnny Deppu, kuris įsirgydavo. Mes visi, wow, pilnos pintos pinigų. Kokias vertybės? Sopranai, jėga, nu, aš žiūrėjau, jo, fainai. Man patiko. Ne, tai neblogai žiūrėti. Blogiausia supras, kad taip niekada nedaryti, kad niekada tokių nebūti, kad taip neatsitiktų, kad suprasti, kaip ten blogai, koks tai gyvenimas, kad niekada to nenorėti. Bet mesgi tai nemastom ir mes žiūrim su džiaugsmu, kai su džiaugsmu mes atsiveriam ir priimam tai į savo normą. Ir todėl, kai mums atsiranda galimybė apgauti, pameluoti, mes tą naudarom. Nes pas mus tai sėdi pasąmonė.
Taip, okei. Okay. O, kaip smagu, jūs aktyvus komentuojat, super. Viskas gerai, aš nepykstu niekada. Romanas rašo čia, kas uždrausta, mielą, reikia uždrausti iš mokyklą ir jaunimas puls siekti žinių. Jo, atvirkštinis marketingas, net, ne, ne, pas mus jau pilno klasė, mes nepriimam nieko, laukit po 3 metų. O galiu damokėti, o galiu kyšį duoti, ne? Oi. Nu, bet, aišku, kodėl ne, visokiugi yra faina. Žinokit, aš tai visą laiką taip žiūriu, aš žiūriu visą tai, žinokit, mes esam sielos pagrindinis dalykas. Suprastum, mes ne tik siela, mes sakom siela, dvasia, aukščiausia aš, dvasinė širdys, mumis daug yra visko, subtilus kūnai, daug visko yra sąmonė, pasąmonė, logika, protas, atmintys, jo, su įsijungimas su energofarmaciniu lauku, su visais žmonėmis, taip toliau, yra žeminimas, įsižeminimas, yra visa tai yra, aš visą tai mokinu iš mokykloje. Apie šius visus ezoterinius, bet iš tikrųjų realius dalykas. Ir jūs naudokitės geros kainos pasiūlymų, komandai dėkite, 399, man atrodo, dar šią savaitę galioja. Bet koks tai dalykas, jo? Koks tai dalykas, tai aš palaukiu, prisiminsiu, ką norėjau pasakyti. Pamiršau, man kažką komentarų labai daug ir buvo, ai, uždrausta, va, prisiminiau, atsukau juostelę. Tai mes pirmiausia čia sielos ir ta siela atėjo žaisti. Ir todėl tas Pablo Escobaras, ar ten Sopranai, ar ten, kas nors ten, jo, Scarface, ar ten kokios banditai, mafiozai, jį irgi žaidžia, bet kai mes labai sureikšinam savo kūną, kad mūsų kūnelis nukentės, jam sulūžkoja, arba jis ten neturės valgyti gero maisto, arba jis gyvens prastam bute, ar Dieve mano koks nelaimingas, tai yra, nu, nėra labai taip teisingai. Nes mes vis tik tai esam tokia emocinė būtybė, ne, tokia energetinė. Ir tu kaip siela, jūs galite žaisti kaip norit, jūs galite apgūdinėti, cukta fioras, taip toliau. Tai ir nėra problema. Iš aukšto lygio žiūrint, aš vadinu, iš dievo lygio žiūrint, nu sielos laksto, jie žaidžia, nu tai ką, čia žaidimas. Nu padarėt klaidą, nu numirsit, gimsit vėl, nu, o tai irgi palengvina gyvenimą tas suvokimas. Tada tu nepykstin žmonių, kad jie ten sukuria karus, tu nepykstin žmonių, kad jie ten, nežinau, apgūdinėja žmonės, šmeižia, kritikuoja. Tu tiesiog, nu, siela taip žaidžia, jinai nori tokios patirties, jinai nori tai praeiti. Jinai nori pajusti tą balansą, jinai nori padaryti kažkokių blogų dalykų, po to nukentėti, nes vis tiek dasivys. Kita sako, nenori, kita nori būti visą laiką gera, jo, ir taip toliau. Todėl toks vat dalykas, aišku, jisai, kai reikia mokėti mokesčius, mokėti išbūti arba maitinti vaikus, sudėtinga tai būti vien siela, nes reikia įdirbti tą pasaulį. Todėl reikia to balanso. Taigi, okei. Okay. Labai daug jūsų komentarų. Kokias siūlote visuomenės mokyklos alternatyvas? Alternatyvas. Alternatyvas. Aš jau pasakiau. Google'as, YouTube'as, nemokamas institutas. Tiesiog tik tai jums reikia vieno dalyko išmokti. Teisingai rinktis mokytojus. Viskas. Ir čia, žinokit, menas. Ir aš iš mokyklos kursė mokinu. Man, aš ten tiek sudėjęs, ką aš pats praėjęs, ką aš nukentėjęs, ką aš blogai dariau. Aš viską tik tai, aišku, nesakau, ką blogai dariau. Aš sakau, kaip reikia daryti. Paaiškinu taip logiškai, kad pas jūs smegenis susprogsta. Pradė kaisti. Jūs, jeigu jūs esat, nu, jums tai pirmi mokymai tokie, sakykime, kaip pas mane, jūs anksčiau nebuvo tokios ten praktikos ir toliau, jūs patris paras negalėsit užmygti, nes pas jūs bus tiek energijos, tiek klausimų, pasakyti, nerealiai, kas vyksta. Nes jūs matysit, kiek jūs energijos turite viduje. Nereikės jokios, kaip ten, ką rašė, klausė Simonas. Kažko ten, pasitikėjimo. Nereikės. Jums bus taip aišku, kas vyksta, kam. Jeigu aš žinau, kas, dėl ko vyksta, kur aš einu. Nu, ar jums reikia pasitikėjimo nueiti laikraštį, nupirkti ryte į kioską? Kodėl? Nes žinojimas suteikia energijos. Bet kad tu nežinai, tau reikia pasitikėjimo, drąsos, ryšto, ten, garantijų. Nu, vat būtent dėl to. Martinas klausė, iš kur minčių gaunu? Iš savęs. Kuo toliau tu iš savęs, kuo toliau tu man mažiau reikia kitų žmonių. Tai šiek tiek gazdina, šiek tiek trikdo, bet to pačiu yra smagu iš tikrųjų ir tai yra tokia vidinė jėga, nes tai yra tada tampi laisvesnis. Ir iš tikrųjų aš kitais metais noriu išeiti iš vis nekomunikuoti su žmonėmis. Visiškai. Nu, ten 5 gal kokias. Visiškai. Tu naudokitės progą, kol nuėsiu čia, nu, aš šiandien nepasikėlęs, kad Dieve mano, aš tai išeisiu į olą medituoti 10 metų. Tiesiog, nu, naudokitės, nu. Visko gali atsitikti.
Po Milano rimčiau žiūriu kriptovaliutą, taip. Jo, konkrečiai bitkoinas. Nu, bitkoinas tai kaip auksas, tai iš esmės jį verta investuoti ilgalaikį perspektyvai. Ar aš pats investuosiu, manau taip. Jo, nuo tiemas nukrypau stipriai, bet galiu savo tai leisti ir dėl to irgi džiaugiuosi. Tai irgi laisvė. Tai irgi laisvė. Ir 20 minučių yra. Ok, einam į tiemą. Nu, manau, nu, ar nevertėjo apie tai pakalbėti, ar nevertėjo tai dabar išgirsti. Manau, kad tikrai taip. Žinau, kad daugelis iš jūsų dar gyveno tokioj, norėtų rakto, norėtų tokio atsakymo, kuris, op, eisiu, darysiu. Jų būna, bet jūs randat patys. Iš daug tų mano žodžių, daug kalbų ir ne tik mano, aš manau, kad jūs mokinatės iš kitų, skaitot knygas, jūs irgi randat tuos raktus, bet jūs randat patys. Praktiškai tai yra nueiti, kaip aš vakar kvėliau per tą pačią kriptovaliutą, kad nueiti ir jums ten pasakys kažkokias algoritmus, nu, būtų tai paprasta, dėvina, tų mokymų milijonai, taip toliau, nu, bet sudėtinga kažkur rasti tokius, kurie sėkmingai ten praėjo ir uždirbo 10 milijonų. Šis turbūt nėra, tai labai keista. Kodėl nėra, jeigu tai paprasta. Gerai, ok, važiuojam. Kas laukia verslo ateityje? Esminis dalykas, ką jūs turiu suprasti, ir čia net neklausimas pasirinkimo, tai yra neišvenginybė. Verslas taps 95% virtualus. Ir jeigu jūs dabar nesimokinatės kompiuterinio raštingumo, jeigu jūs dabar neperkeliat viską, klientų generavimą, pardavimus, viską virtualiai erdvėt, jūs būsite dinozaurai. Ir kai jums reikės vytis, jūs bankratosit. Jeigu jūs dirbat samdomą darbą, tai irgi nu, samdomą, tai yra dirbat nueinatą darbą, nuo 8 iki 6 ir taip toliau, jūs irgi taip pat turite ieško darbą, kuris eina į tą virtualią erdvę. Jokių tokių, aš žinau, dar toks yra tas toksai, va, aš jeigu laikau, tai čia pas mane, va, tai jeigu aš galiu pačiupinėti, tai yra gerai, bet viskas tai įsisėmė. Viskas tai įsisėmė ir jau nebebus. Kas dar yra ir kaip ruoštis, reikia suprasti, kad mes jau nieko nebegaminam. Ir kuo toliau, tuo mažiau. Nežinau, kiek mes paversim į biorobotus ir valgysim, tarkim, ten su 3D printeriu atspausdintą mėsą ar ten dar kažką. Manau, tai įvyks. Manau, kad tai labai greitai įvyks, kad mes iš tikrųjų būsim vis dar daugiau grinai siela, tas, kas sugebės vystytis. Tas kūnas nebus visiškai svarbus. Mums augins organus, ten ir su printeriais spausins, gal namie turėsi ir tu galėsi daryti, ką nori. Tai kūnas netaps toks svarbus kaip siela, iš tikrųjų taip ir turi būti. Ir manau, kad mūsų ta evoliucija, ta žemės, tas dievas, jis veda į tą pažinimą sielos. Ir kadangi mums nedaina, mes nemokame darnoje gyventi sielą su kūnu, mūsų kūnas žalojamas. Ir ta, kad tai išvengt, kad mes gyventume ilgiau, o jūs žinote, kad mes gyvenam trumpiau, ne ilgiau. Tai yra paprastai ir akivaizdu, nors mums, aišku, sako taip, kad medicina mums padeda gyventi ilgiau, bet tai yra grynas melas. Nes jūs net neprisimenat daugumą žmonių, neprisimena net prosenilio vardo ir pavardės ir kur gyveno ir ką veikia. Bet jeigu jūs pažiūrėsite, kiek gyveno mačiutės, dėdukai, seneliai, prosenilį ir taip toliau, jūs matysite, kad gyveno mažiausiai 80 metų. Mums pudrina smegenys, kad prieš ten 80 metų ir 100 žmogus gyveno 30 metų. Ne. Karas, badas, taip, vidutinį lygį to jo, sumažina, nes supranat, kaip dalinas, jeigu myrė jauni, gabus, ten 30 metų, 20 vaikai myrė per badą, tai vidurkį amžių padauginti ten, jo, tai gaunosi 35 metų. Bet yra fora, tai yra tikrai meloja. Taip pat reikia žinoti, kad per paskutinius 50 metų, gal net 40, atsirado 6 tūkstančių naujų lygų. Ir žmogus dabar niekada nebuvo per paskutinį, va, tą 19 amžių, 20 amžių, niekada nebuvo, kad žmogus 25 metų, 35 patirtų insultą ar infarktą. Dabar tai vyksta nuolatos. Nebuvo tiek genetinių lygų, genetinių, tai yra perduodamų ir taip toliau. Reikia domėtis. Reikia netikėti, o domėtis. Faktais. Faktais. O netikėti, kad man pasakė. Reiškia, jo, vėlgi, todėl manau, kad mes einam į tą tokį biorobotą, jo, tokį, bet mes einam grinai į sielą. Kiti, kas neugdo savo sielos, neugdo savo sąningumą, jie tampa grinai robotais. Ir dabar žmonių tų pilna. Pilna. Darbas, namai, serialas, darbas, namai, serialas, kapinės. Ir tų žmonių daug. Ir jums tik rinktis, kuriuo keliu jūs eisit. Prant, jums rinktis. Ir čia todėl aš kalbu iš tokio didesnio masto, iš tokio didesnių vizijų ir tikslų, kad ugdyti savo sielą. Todėl viskas, kas tai yra žaidimas. Ar aš augu per tai, ką dabar darau? Ar aš augu per tai, ką jums atsakinėjau? Ar aš kaip asmenybė augu, kai vesdamas laidas? Ir aš tik pajusiu, nors vieną kartą, kad aš neaugu, aš išjungsiu ir nevesiu. Ką aš dariau jau daug metų.
Ir aš, kas mane nepažįsta, žino, kad aš turėjau savo forumą, kurį vedžiau metus ir mačiau, kada man reikia uždaryti. Ir aš išjungiu, nors žmogiškai tai ten pas tave forumas, visą 1100 peržiūrų, tu ten gerai, aš uždariau, viskas nėra jo. Aš taip pat daugiau dariau daugybę dalykų, vesdavau blogus, suprantama, logiškai man evoliucionuojant, jeigu aš auksiu, aš tai viską irgi uždarysiu. Nu, aš gynėjau dabar į antrą klasę visą laiką, aš gynėjau į mokyklą visą laiką, aš gynėjau į institutą, aš gynėjau, nevažinėjau su tą pačią mašiną, ten, pažiūrėjau, pirmą mano mašiną buvo antras Golfas GTI, aš nevažinėjau iki šiol su juo, ne? Kodėl? Nes aš evoliucionuoju. Nu, ir akės važinėja taip pat. Todėl jūs irgi taip pat rekomenduoju. Todėl verslo evoliucija keliasi į tą virtualų nematomą pasaulį, tai yra viskas. Čia nėra jokių pasiteisinimų. Jeigu jūs bandysite ten daryti gamyklas, taip toliau, gerai, okei, suprantu, maistą gamins, ten gyvulius augins kažkas, mašinas remontuos, bet patikėkit, mašinas remontuos pačios save. Kurs pačios save. Mašinas mums nepriklausys. Mes galėsim bet kokią įsikviesim, atvažiuos pati prie namų ir mes norėsim vairuosim, nenorėsim vairuosim. Viskas bus automatizuota. Dabar klausimas, ką veik žmogus. Tas, kuris biorobotas, kuris nemastantis, jis dirbs juodą darbą. Arba gaus tą minimalų pragyvenimo atlyginimą. Minimalų. Tiesiog už nieką. Kad nemirtų badu ir kad neįtų, nekeltų revoliucijų. Kad nekeltų maištų. Aš jums sakau, realią, nu, čia net nežinau, net ne ateitį, bet jau praktiškai realybė. Ir dabar jau diskutuojame apie tai. Aš sakiau, prieš 2 metus, 3, kad tai bus. O dabar jau tai diskutuojame. Briuselyje buvo kalbama apie tą įvesti tą tokį minimalų uždarbį. Ir tie biorobotai džiaugiasi. O, geras, tai čia gausiu 1000, galėsiu nieko nedaryti. Jie džiaugiasi. Suprantat? Bet ką jis darys su toks tūsų? Čia jis išleis kitiems naudą neštų. Jis išleis kitiems. Televizorius, alus, alkoholis. Taip pat save, jis savo sielos nevystės. Jis pasmerktas žlugti. Pasmerktas žlugti. Aš nenoriu, kad tai atsitiktų su jumis. Aš nenoriu, kad tai atsitiktų su manimi. Todėl aš tai vedu kalbų. Toliau. Kaip ruoštis viską perkelti tą virtualią erdvę? Todėl atsirado tos kriptovaliutos. Būtent dėl to, kad mus atlaisvinti nuo pinigų, nuo aukso, nuo maisto, nuo namų, nuo visko. Žinau, kad aš kaip žiūriu iš sielos lygmens, aš suprantu, kad tai yra daug lengviau. Prisiriši prie sodo, daržo, prie namų, mano, aš turiu turėti. Iš kur mes tai ištraukim? Kodėl aš negaliu kurti, užsidaryti pakankamai skraidyti, nuomotis namus, būtų salas? Ką noriu? Kodėl aš neturiu dalintis? Kodėl aš turiu įsikipti į kažkokį tai būtą, kuriam galbūt žmogui, kuriam reikėtų dabar tam būte gyventi, kur aš nenorėjau išnamoti, duoti, pats gyventi kitur. Čia yra viskas prisirišimai. Suprantat, viskas yra prisirišimai. Ir todėl, suprantat, todėl viskas jūsų rankose. Galit dabar tau įsirašyti, ką aš sakau. Ir po 2 metų, 3 pažiūrėti, ar įsipildė mano prognozė. Tiesiog, nu, aš taip irgi, aš irgi taip pat, nu, neusirašau, prisimenu aš labai gerai, bet taip pat matuoju asmenybės. Man svarbu. Vienas svarbiausių rodiklių – asmenybės prognozė ir jos pasitvirtinimas. Nu, aukščiausias lygis, kai jis dar gali pasakyti, kaip tai daryti. Aš taip pat matuoju, aš visada sakau, ir mane matokit. Aš pasiruošęs suklysti ir aš klystu, faktas. Todėl komandą atrašykite, daug klausimų yra per iš mokyklos, ar akcija einant dviem, ar kažkokia. Burkitės į grupę ir gausit papildomą akciją. Todėl tokia tendencija. Aišku, aš plačiau pasakoju verslas ABC kurse ir galite ateiti dar jį, dar, man atrodo, galioja gerą kainą, nes nuo kitų metų skainos 1,5 tūkstančio 6 mėnesiai. Bet šiandien aš turbūt norėsiu pasiūlyti jums kažką kito. Jūs norėtumėt, aš turiu labai gerus mokymus. Labai gerus mokymus. Aš net jas pavadinės pakilk į kitą lygį. Nu, toks next level, jo. Pas nors stovykla tokia buvo. Pakilk į naują lygį. Tai yra į kitą lygį. Ten yra 7 valandos. 3 dalys. 2 mano testai. Ir man labai norėtųsi, kad jūs jas praeitumėt. Pabandytumėt mane, ką aš kalbu, kaip aš dėlioju, kaip aš darau pats, ką jūs galite iš to išgauti savo naudos, kaip jūs galite panaudoti savo gyvenime. Tie mokymai kainuoja 100 eurų. Gerai, aš galiu padaryti jums vėlgi akciją, atrakciją. Jeigu įsigys, bet jie pigus, 100 eurų. Jo? Jeigu įsigysite jūs, ten tarkim 5 žmonės, bus 20% nuolaida. Jeigu 10 žmonių, 30. Jeigu 15, 40. Jeigu 20 žmonių, bus 50 nuolaida. Nu, jeigu virš 20, jau 20 nuolaidos nebus, nes 50. Aš sakau, aš pats prieš nuolaidas, bet man smagu atsidėkoti jums už tą buvimą, nes vis tik tai jūs duodat savo brangiausią turtą man, savo laiką, savo dėmesį, savo energiją.
Todėl, komanda, įdėkite šis mokymus, viskas jūsų rankose. Vėlgi, sukurkite grupę, padarykite rekordą, padarykite 50 žmonių. Nu, gausite gi, suprantat, gausit gi 50% nuolaidą. Suprantat? Todėl kopiruokitės, darykite, žinau, kad mano komanda, jo, ten pasiūs ir taip toliau. Tiesiog darykite tokį dalyką. Veskite pinigus. Mes paskui paskaičiuosim, gražinsim jums tik, kiek susirinks. Tiesiog nereikia nieko daryti. Nedarysim jokio šou, nedarysim jokių subendrinimų. Padarykite tokį dalyką. Parodykite ten, kiek jūs norit. Perveskite ten 100 eurų, mes gražinsime. Bus 20 žmonių, po 50 visiems gražinsim taip pat į sąskaitas. Mes gi viską matom, pas mus viskas yra automatizuota. Jokių problemų. Jeigu jūs tik norite, 7 valandos, 3 dalys, 2 testai. Bomba. Jeigu jūs tikrai norite kitą lygį, aukščiau pakelti, į naują lygį. Taigi, okei, dabar kaip vyksta verslininkų evoliucija? Žmogus tas, kuris susijama. Taigi, įdėkite, jo, iš mokyklą naudokitės, aišku, tai yra bomba, bet žinot, kiti žmonės abejoja, sako, tai yra didelė suma, prašau. Va, susirinka 20 žmonių, 50 eurų, 7 valandos, turbo. Gerai, kol jūs mokat, kol jūs tai darot, kas vyksta, kaip vyksta verslininkų evoliucija? Čia reikia suprasti labai tokį svarbų dalyką. Pirmas dalykas, neįmanoma peršokti laipto. Keista, bet neįmanoma. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu jaunimas tikisi, kad jis bus savininkas iš kart verslo, arba jis tikisi, kad jis tuoj gaus milijoną ir vat, viskas bus fainai, pasamdys įvairių žmonių, jis nesugebės tai suvaldyti, jisai bankrutos. Nu, 85% ar 90% beveik bankrutuoja verslų, kurie pradeda ir bankrutuoja. Tiesiog tokia statistika. Liūdna, nežinau, liūdna, realiai. Todėl jūs turite suprasti, kad jūs turite viską praeiti. Tai nebūtinai tą rink patirtį, nes žmonės pasiklysta rinkdami patirtį, bet principinis dalykas, jūs turite evoliucionuoti. Ir aš pasakysiu, kokia yra paskutinė, kodėl aš apie tą kriptovaliutas kalbėjau, kodėl šios metus visus ieškojo tokios sferos. Aukščiausias, nu, tos žmogaus, kuris kūrė verslą, kuris darė kažką, aukščiausia pakopa yra investuotojas. Aš vadinu akcininkas, sakykime. Tai yra tas žmogus, kuris nekomunikuoja ne su vienu žmogumi. Pasakų hierarchija. Tarkim, galimas variantas, kad jūs, tarkim, kūrėt verslą. Nu, mažą, didelį, online, internetu, dropshippingas, ar ten realus, paslaugos, produktai, nesvarbu. Jūs kūrėt jį. Jūs kūrėt, jūs darėt viską, jūs skaičiuojat pinigus, pradžiai pradedat su verslo liūdėjimu, paskui galbūt įsiemat individualią veiklą, paskui atsidarot uabą, kuris nepavai mokėtos, paskui sekantį etapas, pas jūs jau virš 45 tūkstančių apyvartą metinį, jūs jau tampat pavai mokėtojų, jūs jau samdat buhalterį, pas jūs yra vadybininkai, pas jūs yra pardavėjai, kasininkai, toliau žiūrint, koks jūsų verslas. Yra samdot kitas kompanijas marketingų, galbūt AdWords valdyti, Facebook reklamai, puslapius kurti ir taip toliau. Pas jūs įsisuka. Jūs pradžiai darot viską patys, skaičiuojat pinigus, kūrėt puslapius, pristatot logistiką, jo klientui vežat, siunčiat, einat į paštą, viską darot. Bet po truputuką jūs hierarchiškai augot ir tai pradedat atlikti, jums uždirbant pinigus, kiti žmonės. Ir jūs išeinat į vadovą, direktorių, tarkim, direktorių savo pačio verslą. Kiti žmonės čia ir pakimba. Nesako, taigi čia mano, taigi čia aš savininkas aptariau. Yra kita hierarchija, jo, tapti tik savininku. Tai yra samdyti direktorių, bet tu toks po priežiūro, toks pas tave ten, tarkim, jo. 50% akcijų, tai reiškia, tu bendras savininkas, jo, savo verslo, bet tu vis tiek valdai, tu įtakoji, tu renki vadovus, direktorius, taip toliau. Tu dalyvauji valdybos susirinkimuose. Tai yra toks tarpinis variantas, ir ta tokia pilna akcininkai. Ir tas pilnas akcininkas, jisai, jam nesvarbu. Jis, sakykime, kaip Warren Buffett'as, jis turi Coca-Cola akcijos, kuris nupirkęs prieš 20 metų ten. Jis turi ten McDonald's, turi didelių kompanijų akcijas. Jam neįdomu, jis nieko nesamdo, nieko nedaro. Jisai sugeba užsidirbti pinigus, jis sugeba keisti pasaulį, valdydamas tas akcijas. Uždydamas ant jų sviravimo kursų ir taip toliau. Ką dabar daro su kriptovaliuta, nes labai didelis sviravimas ir galima uždirbti daug pinigų. Nu ir plus, tai aišku, labai įdomu, nes čia yra smegenis proksta, nes ten nieko nėra, pagrindo nėra, pačiupinėti negali, bankai tai nepripažįsta ir taip toliau, tai yra tiesiog mistika, tai yra dėl to yra labai įdomu. Jo, todėl žaidimas vėlgi sielos, ne žaidimas. Ir jeigu nemokat žaisti, nerizikokit, nes užsidepresuosit, bankrutuosit ir kaltinsit visą pasaulį. Čia reikia biškai kitaip užeiti. Todėl ta hierarchija, kiekvieno žmogaus sėkimybė yra įeiti į tą akcininką. Toliau yra dar toliau. Tu jau padarei viską ir tu jau generuoji pajamas, tada tu pradėti dalintis atiduoti.
Atiduoti tai vat kaip daro kiti. Dirbo tik su fondu, neužsiima verslų, nieko neturi, pas jį viskas suinvestuota ir jisai tik tai atiduoda ir atiduoda ir atiduoda. Keičia pasaulį, stato mokyklas, gerina, rūpinasi ekologiją ir taip toliau. Tokia, tokia sielos prigimtys. Rinkti patirtį, mokintis, žaisti tą žaidimą, toliau gauti iš tos visą tai ir paskui atiduoti. Tai yra tokie vat laiptukai. Jo, tai ezoterinė, sakykime, ne? Todėl mūsų labai traukia padėti žmonėm, dalintis, bet mes tą darome ne laiku. Mes darome tai ne tada, kada mes galime, kada mes nedaugom, mes nemokam net tai daryti. Ir tas noras įsikyla iš vidaus, va, noriu dalintis, noriu padėti, bet tu dar nepasiruošęs, tu dar savo gyvenimą svarkiai, tu dar nepadarėjai viską, tu neišaugai. Todėl, kaip atitikmo, tai žmonės dažniausiai negali nieko padaryti. Negali tiek padėti, kiek galėtų. Todėl, kad reikia augdyti dar savo asmenybę, reikia augdyti dar savo sielą, reikia dar augti, išeiti tą. Taip, čia aš kalbėjau, aišku, iš tos verslo pozicijos. Galima kalbėti ir iš specialisto tokio, kaip jo, darbuotojo, kuris tampa geriausiu, nu, sakykime, ten, Pavarotis, jo, ar ten Čelentano, tai yra, jo, ar ten dar kažkokia, tai ten, tokim, dainininkai, arba aktoriai, tai irgi taip pat. Irgi taip pat. Paskui pasideda filantropija ir taip toliau, remimas ir taip toliau. Todėl čia yra hierarchija ir mes turime suprasti, kas vyksta. Aš verslas ABC kurs irgi tai pasakoju išsamei. Pranat, todėl, kad mes turim suprasti, nes kai mes nežinome kas, o čia reikia tada pasitikėjimų, tada reikia motivacijos, nes tu nesupranti, kur tu eini. Bet ką, kam tau motyvuoti daužyti galvą į sieną? Tu dar daugiau daužysi tą, stipriau daužyti galvą į sieną, taigi čia absurdas. Daro pasitikėjimų, ten sieną neįk, tu ten nukrysi, kuo sulaužysi. Man reikia pasitikėjimų, nu neįk. Man reikia įgauti pasitikėjimą, raiti ir susilaužyti koją. Kam? Todėl, nu, kiek aš galiu pasakyti trumpai, tiek aš pasakau. Nes to reikia mokintis, tai reikia analizuoti, tai reikia stebėti, tai sugebėti kontroliuoti. Tada, o tą prognozuoti, eiti pagal tą prognozę, tada tu gauni rezultatą. Taigi, pažiūrim dar komentarą. Taip. Va, laimutė va gerai, pamokymų nori, palaidos susisiekiam. Draugai, tiesiog jūs darykit pavedimą ir viskas. Jums įdėjo, man atrodo, jo, jo, mokymai pakilkė naują lygį. Ir mes paskaičiuosim tikrai. Duodam, pavyzdžiui, iki rytojus 12 vakaro, 7 valandos, bus gera investicija, bus gera investicija. Žinokit, aš ieško visą laiką, kur investuoti. Dabar irgi yra dovinus mokymus. Investuosiu, tikrai mokinsius, nes yra sunku rasti, sunku rasti. Sunku ras, kas tinka. Taigi, gerai. Ok, rūgai, šiandien taip prasinešiau gal nelabai pagal temą, bet vis tik tai smagu turėti savo laidą asmeninę, o ne, nebūti suvaržomu, o kalbėti iš to, kas eina. Tai, kad mes turim irgi ugdyti savę lankstumą. Bet lankstumas tai ne tai, kad sulūžti, o kaip bambukas, ne, lankstus. Ir jeigu matom, kad išėjo tokia tema, jinai lėjasi lengvai, visada reikia tai daryti, nes, jo, suprantat, o nelaikytis, kad aš nekalbėsiu, nes aš pasižadėjau ir taip toliau. Būtkai lankstus. Taigi, manau, kad pasakiau pakankamai, kas laukia verslo, kaip ruoštis, kur orientuotis, kur fokusuotis, taip ir kaip vyksta verslininkų evoliucija, to žmogus, kuris kūrė verslą, kad jūs žinotumėt, kur jūs turite atsidurti. Kitaip jūsų evoliucija, jūsų vystymasis baigėsi ir jūs taip pastringat ir daug yra tokių, žinot, sėkmingų, nu taip, kliusteliuose. Jo, bet nelaimingų verslininkų, kurie kaip ir turi verslą, bet užsiema, nu, tiesiog tokiais dalykais, kad bando save apgauti, bando savo meluoti, bando susigalvoti kažkokių hobių ir taip toliau, bet iš tikrųjų jie liovėsi vystytis augti. Nes kai tu augi, kai tu progresuoji, tu iš tikrųjų tiesi laimingas. Ir prisiminkite, kaip jūs džiaugitės, kada jums kažkas pavyksta, kokie jūs laimingi esat, kaip jūs savim didžiuojatės, kada pas jūs įvyko progresas, jūs kažką įveikėt. Todėl niekada nesustokite tai daryti. Naudokitės mano šūkiu, leidžiu, niekada nesustoti. Taigi, šiandien tiek, smagu, kad buvot, ačiū jums, jūsų laikai, un laikai, ką tik norite, pasidalinkite, jeigu jums patiko, susitiksim rytoj. Ačiū, iki.